se in una sera di orazione ci sentiamo fiacchi e vuoti, se ci sembra che la vita sia stata del tutto inutile, dobbiamo in quell'istante supplicare che la preghiera di Gesù. Jei besimeldžiant užeina nuovargis, tuštumo jausmas, jei atrodo, kad visas gyvenimas buvo bergždžias, tą akimirką prašykime Jėzaus, kad jo malda taptų mūsų malda. La tua preghiera, Gesù, sia la mia. E affidarsi a che lui preghi per noi. Lui in questo momento, tą akimirką jis yra priešais tėvą ir meldžiasi už mus. Jis mūsų tarpininkas. Rodo tėvui savo žaizdas dėl mūsų. Pasitikėkime juo. Tada, jei juo pasitikėsime, išgirsime balsą iš dangaus galingesnį už kylantį iš mūsų gilaus beviltiškumo. Balsą tyliai ištariantį, tu Dievo mylimas, tu Sūnus, dangaus Tėvo džiaugsmas. Jėzus mums padovanojo savo maldą, savo dialogą su Tėvu. Savo maldą jis padovanojo mums, kad kaip trybės sėkla sudygtų mūsų širdyse. Priimkime šią maldos dovaną. Maldos su juo dovaną. Šitaip niekuomet nesuklysime. E non sbaglieremo.